Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki, ačiū, kad remet. Sveiki. Ir šiandien mes vėl turim Valdą Rakutį ir klausom jo. Šiandien kažkokia labai gudrė tema pasirinkai. Valstybės tarnyba, ne? Nu kaip, valstybės tarnyba, tai čia gal būtų taip labai toks siauras klausimas, bet man visą laiką rūpėjo vienas dalykas. Kadangi 18 amžiuje visų klestėjo iš esmės absoliutizmas, o pas mus jo nebuvo. Nu, nebuvo Lietuvoje absoliutizmo, Lenkijoje nebuvo. Tai man visą laiką atrodė, koks ryšys yra tarp valstybinės santvarkos ir vat, valstybės efektyvumo arba gebėjimo kovoti arba nu, tiesiog klestėti. Vat, iš tikrųjų, ar čia yra reiškiasi kažkoks tai ryšys ir tada toksai labai esminis klausimas. Lietuvos, man atrodo, istorijos esminis klausimas, ar mūsų valstybė 18 amžiui žuvo dėl to, kad jinai buvo demokratiška? Nes tai klausimas, kuris, nu, klausia, o kaip su mumis bus. Aš tai įkišiu savo trigrašį, mano galiausiai įsitikinimu, kad taip ir buvo. Būtent dėl to mes buvom per geri tam laikmečiui ir per daug buvo predatorių aplinkui. Jo, bet ten, kada giliau pasikapstai, ten ar trandi, reiškia, daugiau tų dugnų. Ir ten tada pradedi suprasti, kad iš tikrųjų viskas priklauso ne tik tai nuo santvarkos, bet ir nuo konkrečių žmonių elgesių, kaip jie elgesi toje santvarkoje. Kokius jie priimis sprendimus, kaip ten koks nors valdovo ten veikla pasiekė ar nepasiekė kažkokius rezultatus, galų gale kaip vystėsi ten tos visi tie luomai. Ir ten tada supranti, reiškia, kiek tai yra fundamentalūs klausimai ir kad iš esmės apie tai reikia šnekėti. Nes mes kartais priimam tą mūsų santvarką dabar tokią kaip nu vienintelė įmanoma ir atrodo geresnių būti negali, nu aš taip irgi galvoju. Bet kartais pagalvoti, o kodėl pas mus kažko tai kartais nebūna. O tas valstybė susitelkimo, jeigu nėra labai didelio pavojaus, mes jo neturim. Jeigu tik pavojaus nėra viskas, kiekvienas savo. Ir tai yra toksai kaip mūsų kodas. Nu, prisiminkau, kokius 92 metus, ne, 1992. Kas ten vyko, reiškia. Čia stovėjo sąjūdis, čia visi vieningi kovojo, o staiga, reiškia, sidalinas į partijas, vieni kitiem greužė gerklės į valdžią grįžta pas komunistai. Nu, kas tik nori, reiškia, visokie tokie dalykai. Ne. Tai vienu žodžiu, aš manau, kad tai yra labai svarbus klausimas ir tikrai nemanau, kad aš esu toksai specialistas, kad aš jau čia, žinai, viską labai gerai žinau, čia visi kiti, kas kitaip galvoja, yra blogesni, tai tikrai taip nėra, bet manau, kad mano tos išvalgos gali būti svarbios irgi, kaip vienus iš. Gerai. Tai va, tai mes įsivaizduojam visada, kad nu, yra tokie šlovingi Vytauto laikai. Nu, Vytautas, tai čia toksai žmogus, kuris atėjo, čia viską padarė. Kokia buvo santvarka Vytauto laikais? Nu, tai visi galvoja, tikriausiai diktatūra kažkokia buvo. Ja, taip, taip. Nu, jeigu Vytautas, tai jisai. Bet nieko panašaus. Ten keitėsi santvarka iš tokios, sakykim, kunigaikštiškos monarchijos, netgi iš kažkuria prasme dar karinės demokratijos, į luominę monarchiją. Yra pereinamasis laikotarpis. Tai kas tai du daiktas? Iš vis, kas yra karinė demokratija? Na, kas? Žmonėsgi iš principo nemėgsta, kai jos kažkas valdo. Nu, ne. Nu. Kai kurie mėgsta. Nu jo, bet iš principo jie linkia gyventi laisvai ir kad niekas jiems. Ir jeigu jie tenai sugeba ant savo galvos užsidėti kažkokį tai valdovą, tai dažniausiai dėl to, kad nėra kitos išeities. Nes ateis koks nors kitas blogietis ir tave užkariaus. Ne, tai čia labai paprastas dalykas. O apsaugos tiesiog reikia. Tai Lietuvoje, reiškia, šitą santvarką, jinai leidžia sustiprėti tai tam kariniam elitui, ne, kažkokiai tai grupiai karių. Liečiai? Nu, čia liečiai gal vėliau truputėlį. Gerai. Tai yra tiesiog kariaunos, o tai yra labai geras pavadinimas. Tai kariauna yra toksai daiktas, kada yra vadas, kuris turi vyrus, kurie jį lydi. Ir tarp jų yra labai stiprus ryšys. Nes jeigu vadas užkariavo kažką tai naujo, tai jisai tada ten tiem savo visiem vyram duoda dalį grobio, ten valdyt kažkokį kraštą. Nu, vienu žodžiu, jie tada kyla į viršų. Jeigu jie pralaimi panašiems į save, nu, tai tada liudesys, reiškia, ir jie ten vergais tampa ir kas tik nori, karo belaisys. Tai čia yra toksai laiko, čia dar iki valstybiniam net lygmenį šitie dalykai buvo. Tai buvo tos kariaunas, jos yra tuo gerai, kad, reiškia, atsiranda kažkokia grupė, kad jeigu ateina kokie tai priešai, tai yra kas jos jiems pastoja kelią.